Sveiki! Šiandien su jumis sveikinasi nuotaikinga ir informatyvi jaunimo kuriama laida Diagnozė ateitis. Šioje laidoje jūs išgirsite įkvepiančią istoriją apie jauną verslininkę, kuri įgyvendino savo svajonę. Sėkmingo verslo kavos teraso savininkė Dovilė Karvauskienė pasidalino savo paslaptimis ir atskleidė sėkmės paslaptį. Taip pat jūsų laukia nuoširdus interviu su žinomu Lietuvos aktoriumi Jokūbu Bareikiu, kuris atskleidė ne tik savo gyvenimo fragmentų, bet ir pasidalino savo kaip aktoriaus patirtimi. Tad patogiai įsitaisykite ir gero žiūrėjimo. Mes laidos Diagnozė ateitis kuriegi buvome susitikę su kavos terasų savininke Dovilė Karvauskienė. Ji mums pasakojo apie savo verslą, savo kasdienybę, gyvenimo iššūkius ir jų įgyvendinimus. Pastaruoju metu Mažeikiuose viena populiariausių ir mėgstamiausių jaunimo kavinių yra kavos terasa. Čia skani kava, gera muzika, kūrybiška ir draugiška, tolerantiška, laisvai bendraujančių žmonių aplinka. Tokios išskirtinės vietos naujoms pažintims, įdomiems pokalbiams bei renginiams, stalo žaidimams, kavos gėrimui mūsų miestui labai reikėjo. Apie tokią svajojo ir kavos terasos įkūrėja Dovilė Karvauskienė. Beje, mums bendraujant su jaunaja verslininke, kavinė, kaip visada, buvo pilnutėlė jaunimo, tad susikalbėti nebuvo paprasta, bet įdomu. Jūs apie nuostabas, vieni žmonės atvyžiai savo gimtąjį miestą, kuria puikia trumpos vietą ne tik jaunimui. Kiek šiek tiek neįprastas sprendimas palikti miestus? Kodėl provincijos? Tikrai neįprastas sprendimas, mes patys kada mokėmės, mano vyras mokėsi Kaune, aš mokiausi Klaipėdoj. Taip, abiejų buvo mintis tokios pačios, mes tikrai negrįšim į Mažeikius, ką dabar turbūt ir jūsų dauguma galvoja. Tik baigę mokslus, mes tą pačią vasarą susitarkėm ir iš tikrųjų kažkaip mūsų abiejų nuomonė tada ir pasikeitė, kai mes sukūrėm šeimą. Sakom, ne, mes grįšim turbūt į Mažeikius ir savo šeimą, savo darbus, savo gyvenimą esam tenais. Tai net nežinau, iš tikrųjų, kas įtakojo konkrečiai, bet turbūt šeimos pirmas. Pirmas tas postumas. Kaip kilo idėjai kurti šį verslą? Klaipėdoj, kada gyvenau, mes iš tikrųjų dažnai su vyru ir su draugais susitikinėdavom tokiose panašiose vietose, kitose kavinėse ir jau tada aš sėdėdama ten galvojau, tai aš mokiausi dizaino, tarp kitko visai kitas sritis, bet tas kavos verslas būtent vat, tokia vieta, kur mes susitikdavom Klaipėdoj, man būdavo tokia, kaip pasakyti, iš tikrųjų svajonė. Aš galvodau, kad kaip aš norėčiau turėti savo tokią kavinę, bet tada tai atrodo toks maždaug, turbūt čia tik taip pasvajojom ir palikim, aš jau mokausi dizainą ir liksiu turbūt prie dizaino. Bet tada, kai grįžome į Mažeikius, supratau, kad dizainerė būtų aš vis dėlto nenoriu, nes tai nėra mano pašaukimas. Ir supratom, kad iš tikrųjų dabar buvo toks momentas, kad reikia rinktis čia ir dabar, ką aš turiu veikti. Ir pasirinkau daryti tai, apie ką svajojau daug metų. Iš tikrųjų, nuo tada, kai sėdėdavau kavinėse ir iki tol, kol atidariau savo kavinę, praėjo 5 metų. Taip pat svajojau 5 metų apie tai ir po 5 metų nutariau, kad jau laikas čia ir dabar pradėti tai, apie ką aš turiu veikti. Nes turbūt gal vėliau ir nebe bus galimybių. Jūs esate išskirtiniai ypatingi. Kuo išsiskiriate nuo kitų? Tikrųjų, mes esam, aš manau, kad išsiskiriam tom, kad esam paprasta, laisva, neįpareigojanti vieta,
kuri kviečia tiesiog ateit, pabūt, pasilikt, kaip sako, kaip tik prarasti laiko suvokimą, pabūti čia ir 2-3 valandas, pabūčiu vienu kavos padėliu. Tai tokių vietų iš tikrųjų mažai kas atrūko, bent jau mums, mūsų šeimai, tai čia ir buvo mūsų pagrindinis tikslas, ką mes turim padaryti. Kaip pradėjote verslą? Pradėjau, tai turbūt. Kadangi čia kavos namai, tai visų pirma prasidėjo viskas nuo kavos tiekėjų paieškų. Iš tikrųjų, tai užtruko ilgiausią laikotarpį, pusę metų ieškojau, bandžiau, važiavau, ragavau, tol kol atradau tą jau tobulą, kuris man labiausiai tiko. Ir toliau jau sekė visi kiti dalykai, kurie truko daug trumpiau negu pusmetis. Kokie buvo pamąstymai, kuriant šios terasos interjerą? Interjeras, tai turbūt pagrindinis dalykas, apie ką aš galvojau, kuriant interjerą, tai buvo tai, kad vieta turi būti super jauki, kad jaustumės taip kaip namuose. Nes vat tokios vietos man truko ir aš galvojau, kad taip, visų pirma, aš turiu padaryti jaukį. O pats interjero kūrimas tai buvo gan paprastas dėl to, kad aš pati jau, kaip sakau, mokiausi dizainą, tai sukūriau visą patį interjerą pati ir tas praeitis mano, tarkim, man padėjo šitą vietą. Kurį laiką save stabdžiusi nuo realių svajonių siekimo, Dovilė ryžosi atsisakyti darbo biure ir išdrįsti pradėti ieškoti tikrosios savęs, pasinerti į kūrybinio verslo pasaulį bei daryti tai, kas patinka. Kaip manote, kokia kavos terasos pagrindinė sėkmės paslaptis? Pagrindinė sėkmės paslaptis, aš taip manau, kad yra tai, kad aš darau tai, kas man iš tikrųjų labai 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 patinka. Aš daug tikrai pavaldžiu. Tas ne šiaip tiesiog patinka, bet dalykas, dėl kurio tu pagalvojas apie tai, tiesiog tau buvo šiur patinka. Galvoju, kad nu jau čia turbūt ne man. Dalykas, kuris yra daug aukščiau tavo kartelės. Tai vat, jeigu pasisurasiu šitą savo tokį sritį, kurį jūs traukia labiausiai, tai man atrodo, kad kas, ką jūs galvarytumės, tai ir bus sėkmingai. Kaip jautėtės kurdama kavos terasos atmosferą? Kurdama buvo ganėtinai paprasta dėl to, kad aš dar neturėdama kavinės, tai mano pirmas žingsnis buvo, aš tiesiog pasiėmiau baltą popieriaus lapą ir aš susirašiau viską, kaip aš atsivaizduoju, kas čia turėtų būti. Tai reiškia, kokia atmosfera, kaip turėtų atrodyti pati kavinė, kokios spalvos, nežinau, kaip aš jaučiuosi čia būdama, kokie turėtų būti mano darbuotojai, kokie turėtų būti klientai, kurie pas mane ateina. Realiai, aš atsikūriu visą scenarijų, kurio buvo priekį, ne, kaip pakreipti, nežinau, filmą. Tai, kai jau žinojau visą tai, ką aš noriu, tai tiesiog pirmo žingsnis buvo, va, patalpų reikėjo pradėti ieškoti. Ir patruputį viskas pagal tai, kaip aš susirašiau, viskas įvyko. Dovilė įsitikinusi, kad nėra konkrečių taisyklių ar reikalavimų norintiems pradėti verslą. Tiesiog reikia norėti ir pradėti. Toks, koks esi šiandien ir čia, turi žengti pirmą žingsnį. Ir tada viskas, ko reikia, ateis kelyje. Su manimu, kokie charakterio bruožai yra reikalingi verslininkui? Kadangi jau kalbino mane ne vienas ir man sako, nu tai tau lengva, sako, tu esi komunikabili, čia tau viskas paprasta, tu tiesiog nežinai. Bet taip nebuvo prieš tuos 2 metus, kada aš pradėjau, aš tikrai nebuvau tokia, kokia dabar esu, dėl to aš tu galiu pasakyti, kad bet kokios charakterio savybės yra tinkamos pradėti tai, ką tu nori pradėti. Todėl, kad viskas išsnygys laikui eina. Tas, kas turi atsirast, atsirast. Patarsi, jeigu reikės komunikabilesnis, patarsi dar kažkokį kitokį, būtent pagal kokį reikės tau tavo specialybį. Tai, man atrodo, nu, nėra jokių taisyklių. Nereikia, kaip aš sakau, nei būti kažkokiu kitokiu, nei kažko dar labiau mokėti, negu tu moki šiandien. Ir dėl to mes iš tikrųjų bijom pradėti. Dažniausiai dėl to, kad galvojom, kad mes esame nepakankami kažko. Dėl to, kad galvojom, kad mes neturim pakankamai pinigų, mes esam savo charakterio savybėm nepakankami
mes nepakankamai turim žinių. Tai čia trys pagrindiniai dalykai, dėl ko žmonės bijo pradėti verslą. Tai realiai aš galiu pasakyti, kad nei vieno iš tų nereikia. Viskas, koks tu esi šiandien, viskas, pasiruošęs, vadinasi. Pirmą žingsnį žengti ir tavo charakteris savaime pradės keistis ir prisitaikys prie to, koks tu turi būti, kad jau tas tavo verslas būtų sėkmingas. Nes tu pats jausi, ko tau trūksta, pajauti, ko tau trūksta. Tiesiog eini ir domiesi ir žiūri, kaip patapti tokį, ne? Nu, aš nežinau, bijau paskambinti telefoną, kas jauniems žmonėm gali būti tokia problema. Tai pradėdamas, taip ir darysi, tiesiog skambinsi. Tai kiekvienas žingsnis, iš tikrųjų, kuriant verslą, tai yra daug kartų sudėtingų dalykų, kuriuos turėsi perlipęs. Arba net ne kuriant verslą, bet einant savo svajonės link, tarkim. Darant tas dalykus, apie kuriuos tu labiausiai svajoji, tarkim. Tai šitie dalykai reikalauja, savaime reikalauja, kad tavo charakteris keistųsi. Nes kitaip tu jau dabar būtum toks tai, apie ką tu svajoji. Mažeikiškė verslininkė įsitikinusi, kad nereikia dejuoti, jog mūsų mieste nėra ką veikti. Anot Dovilės, jeigu manai, kad čia nėra kas veikti, tai imk ir padaryk kažką įdomaus. Kas jūs skatina rengti renginius ir su kokiais įvykiais, su kokiais iššūkiais susidurite rengiant renginius? Skatina, tai turbūt visų pirma tai, kad iš tikrųjų ir jūs turbūt dažnai girdi tokią mintį Mažeikiuose, kad nu čia tikrai nėra ką veikti. Tai va, tai aš sakau, jeigu tau nėra ką veikti, padaryk, kad būtų ką veikti. Tai mes lygiai taip pat ir pirmasis mano verslas buvo pabėgimo kambarys Mažeikiuose atidarytas, tai jis buvo įkurtas vien dėl to, kad nėra ką veikti. Tai mes įsikūrėm jį kaip ir savo ir savo artimiesiams, o po to jis patapo visiems Mažeikiams. Tai antras žingsnis ir buvo kavinė, vien dėl to, kad nėra ką veikti, bet reikia, mes buvom ne iš tų, kurie sako, nėra ką veikti, o iš tų, kurie daro, kad atsirastų ką veikti. Tai tos veiklos, jie visi seminariai renginiai atsirado ir lygiai iš tos pačios priežasties, kad nėra ką veikti ir tiesiog reikia kažkaip užpildyti. O po to viskas pradėjo važiuoti tiesiog savaime. Aš galiu pasakyti, kad man renginius veikti yra labai, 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 labai paprasta. Dėl to, kad aš esu surengusi turbūt iš tų renginių, kiek pas mūsų vyko, tik tai viena. Visi kiti atsirado natūraliai ir tiesiog paskambino, sako, mes norėtumėm pas jūs padaryti renginį. Ir mano paslaugos yra tik tokios, kad pasakyti taip. Viskas. Koks turi būti pradinis kapitalas, norint įkurti pelningą verslą? Kiek reikia investuoti, kad pradėti tą verslą? Su kiekvienu verslu. Čia tikrai yra skirtingai. Aš buvau susidūrusi tokį verslą, kur reikėjo pradinio kapitalo 50 eurų. Jis buvo gan sėkmingas. Kambarys mūsų, tarkim, 500 pareikalavo, kavinė pareikalavo 10 kartų didesnės sumos. Bet kuo didesnė rizika ir investicija, tuo didesnis pasipirkimas. Tai... Bet tikrai galiu pasakyti, kad nebūtina turėti iš viso tokių pinigų, nes yra tų pagalbų visokių, tarp kitko ir kavinė atidarant mums padėjo Europos Sąjungos fondas. Tai visokių išmečių yra nebūtina turėti tos pagalbų iš karto. Jokūbas Bareikis, Lietuvos teatro ir kino aktorius, su mumis jaunaisiais žurnalistais dalijosi savo žavesiu ir dievo duotų talentų. Žinomas Lietuvos aktorius Jokūbas Bareikis savo talentą dalyja ne tik dramos gerbėjams. Gražaus tembro savininkas dalyvauja muzikiniuose projektuose, kuria dainas ir atlieka jas bardų festivaliuose. Jam patinka viskas, kas skatina kurti, tobulėti, ieškoti naujų galimybių. Beje, Jokūbas Bareikis kažkada ketino būti žurnalistu ir vis tik nugalėjo teatras, kuris, anot aktoriaus, yra dalis tikro gyvenimo. Taip jau esame stereotipiškai įgudę manyti, jog aktorius yra laisvas žmogus, kuriantis bohemą. Kaip taip, kiek nustebau pasidomėjusi jumis, kad jūs turite tris dukteris, žmoną ir namus. Taigi, kaip tai suderinama? Manau, kad tas bohemos, tas stereotipas, jis atėjo gal iš anksčiau, čia galbūt nuo
sakyčiau, viduramžių, galbūt netgi laikų, kuomet tas aktoriaus profesija buvo laikoma, na, tokia kaip ir ne visai galbūt garbinga arba pasileidusių žmonių ir panašiai. Bet iš tikrųjų mes esam lygiai tokie patys žmonės, kurie mylim, kurie kūrėm šeimas, kurie, nežinau, laukiamės vaikų ir taip toliau ir panašiai. Tai aš tikrai nesu kažkuo čia išskirtinis ar vienintelis. Tai mano tėvai tie patys irgi, na, būdu yra aktoriai, taip pat ten buvo šeima, esu aš, na, nežinau, sakau, tikrai nesu kažkuo tai išskirtinis šiuo klausimu. Koks esate tėtis, be priekaištų, linksmas? Esu visoks, turbūt, kaip ir visi žmonės. Stengiuosi būti smagus, linksmas, bet yra trys vaikai. Esu pakankamai griežtas, aš laikausi tam tikrų disciplinos, sakykime, dalykų, ko galbūt reikalauju ir prašau iš vaikų. Manau, tai yra neatsiejamas auklėjimo kažkoks tai dalykas, tai esu toksai visoks, sakykime, tiek griežtas, išreikalaujantis, tiek smagus ir linksmas. Jūs gimėte aktorių šeimoje, taigi jūs pasirinkote teatrą, ar teatras pasirinko jūs? Nu, aš nuo mažens iš tikrųjų žiūrėdavau, reiškia, nu, būdavau, leisdavau laiką teatre, žiūrėdavau, reiškia, kaip žiūrovas žiūri spektaklius, kaip jis juos vertina, žinodavau faktiškai viską mintinai, laukdavau žiūrovų reakcijų, kaip jie reaguos į vieną ar kitą vietą. Tai turbūt prisidėjo prie mano, reiškia, prisprendimo, bet tą vasarą, reiškia, kai stojau, aš buvau padavęs dokumentus ir į žurnalistiką. Taip, man būtų buvo daug kolegos kažkaip, bet nežinau, kažkaip tai nugalėjo tuo metu teatras, tai aš tenai įstojau ir pasilikau. Kuri teatro kryptis jums yra artimesnė, klasikinio ar šiuolaikinio? Viskas turbūt priklauso nuo režisieriaus, sakykime. Taip, tos klasikinės medžiagos, pjesės ir panašiai, tai jos neveltų yra klasikinės. Dėl to jas visada yra smagu dirbti, bet kitas aspektas tai yra tas žmogus, su kuriuo tu dirbi, arba visa komanda. Nes jeigu režisierius jis neturi ką pasakyti, tai jis gali statyti bet ką, bet nu, tiesiog tai bus neįdomu, kažkaip, nežinau, neuždegantis dalykas, ta prasme. O čia lygiai taip pat, sakykime, pavyzdžiui, domino teatre, tai čia kaip tik yra šiuolaikinės, galbūt daugiau pjesės tenais, mes nestatome klasikos, bet paprastai yra įdomu žmonės, kurie atvažiuoja dirbti, nebūtinai iš Lietuvos. Ir iš tikrųjų yra įdomu ir faina panagrinėti tą būtent kitą žanrą, ne klasikinį, juolab, kad dirbu ir mažajam teatre, ten yra daugiau klasikos, o domino teatre yra, reiškia, daugiau šiuolaikinių dalykų. Kaip apibūdintumėte teatrą jaunam žmogui, mano amžiaus? O kas, kokio jums reikia apibūdinimo? Kas yra teatras? Kas yra teatras? Iš esmės tai yra, nu, nežinau, net dabar nuo ko pradėti, yra šiaip, iš esmės labai platus ar ne dalykas. Tai man tai yra dalis tikro gyvenimo, sakykime, kažkokia tai maža atkarpa, kuri yra interpretuojama tiek aktoriaus, tiek režisieriaus ir jinai yra parodoma. Tai yra kažkas tai gyvo, ką tu turi garbės, sakykime, atlikti arba pagyventi kito gyvenimo. Jokūbo Bareikio tėvai – aktoriai. Vaikystėje, draugė su tėvais, jis nemažai laiko praleisdavo teatre. Namuose taip pat vyrojo ypatinga teatro aura. Visa tai turėjo nemažai įtakos renkantis gyvenimo kelią, prisipažįsta Jokūbas Bareikis. Jūsų tėvai, kaip ir jūs, yra aktoriai. Ar tai turėjo įtakos jūsų profesiniam pasirinkimui ir kokį save prisimenate vaikystėje? Įtakos tai manau, kad turėjo, nes nemažai laiko jau praleisdavo ir teatre.
žinom, patikdavo žiūrėti, sakykime, ir matyti ir namuose, tėvai repetuodavo, tai ta tokia, sakykime, šeimos būtis, jinai buvo, na, kiek kitokia galbūt, negu kitų vaikų, sakykime, nu, nes tas darbas teatre, jisai yra toksai, jisai kitoks, sakykime, ar ne, tu vis tiek, tu kažkaip tai, tu daug dirbi su savim, tu ieškai daug medžiagos, kažko, nu, nagrinėjai kažką, tai, bet to pačiu esi kaip ir laisvas ir nepriklausomas, ten kažko, nu, tokia ir tas, ta, vat, visa, reiškia, būtis, kaip pasakyti, namų, bet su ieškojimais medžiagos, su repeticijom, man jinai kažkokia būdavo tikrai įdomi. Ateidavau, vis pastebėdavau, reiškia, kaip ten kas vyksta. Ir juolab, kad galėdavai, reiškia, palyginti tą rezultatą, ką matydavai teatre. Tai aš manau, kad, na, tikrai įtakojo kažkuo tai. O pats kaip vaikas, aš buvau gana smalsus, gana toksai savarankiškas, rimtas, mėgdavau tą literatūrinę galbūt pusę. Tai kas liesdavo tiek mano laisvalaikį, tiek ir pačioj mokykloj, reiškia, labai daug skaitydavau, šiek tiek muzikuodavau, toksai. Kokią vietą jūsų gyvenime užima šeima? Ar sunku suderinti aktoriaus rutiną su šeimininiu gyvenimu? Šeima yra pirmoje vietoje ir jinai visada turėtų būti. Ir aš manau, kad klysta tie žmonės, kurie sako, na, priešingai, kad čia darbas yra svarbiausia, nes realiai gyvas žmogus arba, nu, tavo artimiausi žmonės, jie tau turėtų būti svarbiausi, dėl to darbas galėtų būti antroje, trečioje vietoje po visko. Ir, na, taip suderinti galbūt ne visada pavyksta, bet, nu, ta prasme, ir ta pati šeima supranta, kad tai yra mano darbas, ar ne, ir kad aš ten turiu dirbti, sakykime, bet kartais stengiuosi, reiškia, specialiai taip susidėlioti grafiką, kiek tai yra įmanoma, kad laiko liktų tiek ir šeimai, ir nes taip, na, yra pirmoji vieta. Esate vaidinęs keliose istorinė tematika sukurtuose kūriniuose. Ką jums reiškia būti laisvu žmogumi ir kaip suprantate nepriklausomybę sąvoką? Manau, kad pati prigimtis yra susijusi su laisvė. Kitaip tariant, kas tu esi, jeigu tu nesi laisvas. Ir jeigu tu nesi laisvas, tu iš esmės negali reikšti taip, kaip nori, ar ne. Tu negali daryti to, ką pats norėtum, kur tave traukia. Aš kalbu ne apie šiaip kažkokią tai anarchiją, bet apie savęs realizavimą, ar ne. Tai iš esmės ta laisvė tai yra viskas. O aš jau buvau pakankamai sąmoningas, sakykime, per tą virsmą, reiškia, 90-91 reiškia, metų, tai man ir buvo apie 11 metų tuo metu, tai aš pakankamai viską sąmoningai, sakykime, mačiau, supratau, kas vyksta, teko būti ir per visus tos, sakykime, įvykius sausio 13-osios. Ir galiu labai aiškiai, sakykime, palyginti, priešingai galbūt negu jūsų, sakykime, karta, ar ne, kuri iš kažkokių tik tai gal dokumentinių dalykų arba iš pasakojimų, sakykime, tėvų, tai gali, reiškia, pabandyti suprasti, bet man tai yra pakankamai ryškus įspūdžiai. Aktoriaus nuomonė, negalima peržengti per savo vertybes, moralę dėl vaidmens. Nebent režisierius labai rimtai pagrįstų to būtinybę. Ir svarbiausia, reikia visur ir visada būti savimi. Ko negalėtumėte niekada suvaidinti ir kam dėl vaidmens niekada nesiryštumėte? Kažkas yra pasakęs, kažkuris iš režisierių, man atrodo, kad menininkas esi tol, kol tu neperžengi tam tikrų savo moralinių įsitikinimų. Tai aš turbūt galėčiau daug ką padaryti scenoje, bet tai, kas neprieštarautų mano paties moraliai, ir turbūt režisierius turėtų, kaip pasakyti, na, pagrįsti argumentais, ar ne, dėl ko taip yra. Nes
sakykime, režisierių, kur tu galėtum turbūt daryti bet ką, nes visa tai yra pagrįsta ir išieškota, vardan ko tu tai darai. Kiti tiesiog gali paprašyti, tu čia pabūk nuogas, tu čia pabūk tą, tu čia dar kažką reiškia, o kodėl? Ir negalėtų turbūt rasti atsakymo, vardan to galbūt, kad tik tai šokiruoti arba... Tai atsakymas, sakau, toksai būtų, sakau, turbūt daug ką galėčiau padaryti, bet tai neturėtų susikirsti su mano morale. Ko palinkėtumėte pradedantiesiems aktoriams ir žurnalistams? Būti savim visada. Niekad nereikia ieškoti to, ko nėra, arba pasirodyti kažkaip tai geriau, nežinau, kažką tai kopijuojant, kažko tai ieškant. Tiesiog reikia eiti, jeigu jau pasirinkai kelią, tai turbūt jo reikia eiti būnant sąžiningu su pačiu savim. Prasme, tu savęs, tu gali daug apgauti, bet savęs tu neapgausi. Ir man atrodo, įdomiausias yra tas žmogus, kuriam visą tai, tai ką jisai daro, ta prasme, iš savęs ir natūraliai, nes tai yra būtent tas žmogus, o ne kažkoksai kaip su kažkokiais prieskoniais apslėptas kažkoksai. Vyriausiai aktoriaus dukra Barbora Bareikytė jau gali pasigirti įsiamžinusi keliose filmuose. Ar linkėtų trijų dukrų tėvas Jokūbas Bareikis savo vaikams aktoriaus kelio? Aktorystė jūsų šeimoje paveldima. Kaip vertinate ir tai, kad jūsų dukra seka jūsų šeimos pėdomis? Na, aš manau, kad tėvų pareiga yra pastebėti, sakykime, kur link vaikas linksta, ką jisai nori daryti, o ne pildyti kažkokią savo neišsipildžiusią svajonės. Tai jeigu tai bus jos kelias, sakykime, tai turbūt tebūnė, aš tam neprieštarausiu, nes jai tai patinka. Esate populiarus aktorius. Kaip susidorojate su gerbėjų antplūdžiu? Aš galiu tai pasakyti, nėra jokio antplūdžio. Viskas ten yra kur kas paprasčiau. Ir sakyčiau, aš gal net nesu populiarus, tiesiog atpažįstamas kaip žmogus, kuris vienur kitur pasirodo, tai ekrane, tai teatre. Tai antplūdžio, kaip ir sakiau, gerbėjų kažkokio tokio tikrai nėra. Galbūt jauti kartais dėmesį kažkokį, arba jauti, kad kažkas tai tave atpažino ir panašiai. Tai šiek tiek ir įpareigoja, bet kartais yra kaip tik kažkokių tai galbūt privalumų, nežinau, tokių, kad žmonės kartais tau tampa malonesni, arba kitaip tariant, elgiasi taip, kaip jie turėtų šiaip jau elgti su kiekvienu žmogumi. Baikite mintį. Gyvenimas tai. Gyvenimas tai paslaptis, kurią kiekvienas mūsų kasdien bando atskleisti. Tad įgyvendinkite savo svajones, įkurkite kavos terasas, picerijas ar kokias kitas kepyklėlės. Tad jeigu norite ką nors pasiekti, tai eikite tuo keliu ir siekite.